Labas rytas. Esu prie Nemuno ir bandysim čia šiandien pagaudyti šapalų ir, nežinau, gal sūriskoj galite čia irgi užkipti, nes jie tą pasaką. Aš žinau, kad čia tikrai čia yra. Tai va, užsimečiau jų donkės, sėdėm, laukiam ir žiūrėsim, kaip bus. Tai va, vakar iš vakaro atvažiavau. Irgi pabandžiau pažvejoti dar iš vakaro ant vakarinio. Tai turėjau vieną gerą kibimą, bet žuvis buvo didelė, įvarė į kelmus, užsikabina kablys į tą kelmą ir tiesiog atlenkiu kablį, išplėšiu. Tai va, bet buvo tikriausiai šapalo kibimas. Turiu su savim pašaro, žirnio, avinžirnio, naktinių sliekų, 3 dėžius, boilių ir bandysim čia, nežinau, atrasti Ameriką. Tai va, kol kas, sakau, tik vieną gerą kibimą turėjau. Aplink va čia tokia namė mane. Tai duodas, nežinau, aš čia reikal, salatis, čia vaiko mailių, tai konkrečiai. Ir nemažas toks. Na, žodžiu, sėdim, žiūrim, gaudam, gal ką ir išlauksim, slauksim. Oras tai belia kaip šaltas. Matot, žieminė striukė sėdžia, žieminis šalikas. Kepurė, karočią, šiaurės vėjas. Ne kažką. Sakyčiau, ne pats geriausias metas čia su dugninė sėdėt, bet, žiauriai norėjęs jau pabandyti Nemuną. Kad ir nieko nepagausi, vieną kibimą apturėjau, viskas jau gerai. Tai vat. Šiaip su spiningu čia dabar būtų, tai pasaka ledas, žolės dar nesuaugė aplink krantus. Galime eiti, nežinau, laisviausiai su guminiais, nes čia pribrysti nieko nepribrysi labai. Ir spiningauti, nes vakar davėsi vakarė šiandien iš ryto. Žuvies tikrai yra. Penkiolika minučių nusistatau iki kito permetimo ir lauksim.
visas. Ateik čia. Ateik. O, geras. Žiūrėk, koks kiauliukas nemuninis. O, Jėzu, čia drūsį apie kilo. Burnytė. Cakt. Kabliukas palyginus su burna, tai... O, Jėzu, žiūrėk. Biški kraujuoja, bet... Tuoj paleisim. Na, plauk. Liuks, pirma žuvis. 11 valandą kažkur užpurtė, bet jau konkrečiai. Ding. Sakau, viskas yra labai užstorinta čia pas mane. Net nesakysiu, nes nugriūstina kėdės. Kabliai didelė. Žinau tikrai, kad yra didelių žuvų. Ūsorių kažkas buvo neseniausiai čia pagavęs 4 kilų. Tai toks, kai užskabina, tai čia per tuos visus kelmynus, kemsynus, tai su 0,16, nežinau, pavadėlį, tai tu gali eiti iškart važiuoti namo. Tai va, jau čia, sakau, ir jeigu graibštą pasiemu, tai praeitais metais jau atidirbtas čia visas sistemas. Tiek kartų nutraukiu, tiek kartų važiavau, tiek kartų nervavausi, kad viskas arba krokodilas, arba nieko. Tai va, gražus šaplas. Tikrai labai gražus šaplas. Lupa kažkaip jam padraskyta, gal kas jau buvo pagavęs. Tai va. Nu ką, kiaulės taisyklė galioja. Tik nusiėmiau kamerą. Tai jis dar vienas, nu. Sakau, pafilmuosiu jums biškį kitokių kadrų. Šitas jau čiučiut mažesnis. Bet vis tiek, pažiūrėkit, koks gražus. Eik, tu peklans, spalvas kokias. Oi. Irgi va, gražiai, lupytė. Žaptai, tai pažiūrėkit, kokia. Niupt slekiuką. Eik čia, be replių niekaip. Ateik čia. Be replių niekaip. Rodos prie pat lupytė, bet... Aba. Kablys toksai nemažas. Nu, čia jau bus iki kilogramų, kokie 800. Geras. Žvalis, na? Plauk. Super. Tai va, biškiai šyla oras, 2 valanda. Nu ir dar vienas šapaliukas kalė. Dabar jau iš dešinės. Geras.
Super. Daužė kažkokias mažutės ar kojas, ar nežinau, kas čia plakiukai dar būna. Šitoje vietoje yra plakiukų irgi, tai ar gal tos pačios aukšlės. Priplaukė didesnė žuvis, capti viską. Bet ką pastebėjau, iš ryto ir vakar dėjau didelės porcijas sliekų. O dabar tik uždėjau mažesnę porciją slieko. Iš karto kibimas. Nu kažkaip labai didelio masalo gal nenori žuvis tai. Tai va, nu ką, sėdėsim dar iki vakaro, vakare pranešė lietų. Tai nežinau, kiek leis oras, tiek čia blūdysim ant to krantą. Bet super, geras emocijų tai. Tik sakau, labai reti kibimai, tai nufilmuoti kibimą, tai be šansų. 11 užkibo, dabar 2, tai pažiūrėk, kad po 3 valandų sekantis kibimas, nu. Tai, nu, labai sunku kažkaip tikėtis to kibimuko ir žiūrėtis to kamerą į galiuką. Tai va. Žuvis atgal keliauja namo. Tinkliuką buvo išsiskleidęs, bet ką žinau, galvoju, iš vis nieko nepagausiu, tai susiskleidžiau, nu, pakabinau, tegul vėjas džiovino. Dabar sakiau, pagausiu iš karto atgal į vandenį. Tai va, tokie reikalai. Prigrūdu inžirnių. Abu galus užtrambuoju pašarą, kad neišsilakstytų tie žirniukai. Biškį pavalau ir šausim atgal į vandenį. Sliekas dar geras. Nice. Eik tu nafik, tokį kabaną įvariau. Ir iš šakas įvarė. Eik tu načia. Viskas sėdi. Šakose. Davai. Gal dar išplauks. Na. Eik tu načia, taip užtampė. Davai. Nutraukti. O. Išeisi. Jaučiu žuvis. Gal ir yra. Tai pabandoma taip. Bandom. Taip. Bet pizdėts koks geras. Keli kyla tikrai. O, išėjo. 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 Ateik čia, ateik čia, ateik čia. Ateik čia. Ateik čia, ateik čia. Nu, pasižiūrėkim, kas čia toks. Per vienas nahalas į tą mėnį. Kaip varė. Oi geras. Oi geras. Rubuilės. Na. Na. Nu va. Fuh.
Pažiūrėkit kokia kimba. Be patsako. Be nieko. Žiūrėkit. 2 kablį. Žiūrėk, koks burbulas. Šliasas. Eik tu savo. O čia tai žuvis. Geras. Žiūrėk, kokia graži. Eik tu peklon. Kilogramas 630. Nu ką, vienas mėga. Va. Staras sprandį. Lauk. Va čia tai žuvis. Liuks. Atgal į Nemuną. Taip. Žuvį paleidau. Žiūrim, kiek sveria tuščias sietas tas galva. Tuščias sieta galva. Grubiai 2,8. Nu tai beveik 300 gramų, ne? Nu tai kilas 300 tas šapalas. Kilas 300, nu. Ir taip mačiau, taip prisilietimai, tai cik, cik, cik. Gal ten kokios mažos žuvytės, po to bum, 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 bum. Važiuoja su visą meškerę. Ten kažkokie blema kelmai, ne kelmai blema. Ten anam gale tai užsikabins, gal šėrykla buvo už kažko. Sakau, apėjau, nu, va bank, nes plėšių iš visos jėgos negali nei nutraukti, nei atkelt. Yeah. Tokie pavadžiai, tokie kabliai ir toks vals, kad jeigu jau įsikabintų šams, tai arba aš vandenin, arba įsikranta. Jokia kita opcija negalima. Tai va. Tai cik, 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 bats. Geras. Iš karto ateik čia. Ir be graipšto. Ten prie to upeliuko, kur išteka, išsivilko į krantą. Emocijai tai jūs nesivaizduojate. Tokį burbulą traukti. Nu ką, sėdim toliau. Kiek šitų valandų? O valandų 2, pusė 3. Ja. 2 valandas 20 minučių.
Sėdžiu telefonė. Skrolinu, žiūriu meškerę plaukiai. Nemune. Kai kalė. Spėjau sugriebti. Ką, pasirodė. Nedickas toks. Žinau, geras puskelis. Dar vienas Nemuno gražuolis. Keliauja atgal. Tai vat, apibendrinant, keletas pagautų gražių žuvų, visos paleistos atgal, gyvena toliau. Šauniai praleistas savaitgalis prie upės. Ir ką, susitiksim kitame video. Ačiū žiūrėjusiems ir iki.